Medinius dvaro rūmus Vilkiškiuose galime priskirti 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios architektūrai. Bet kad suprastume ją, pirmiausia, reikėtų pagalvoti apie tai, kas vyko Lietuvoje politiniu kontekstu ir tada galėtumėm suprasti, kuo išsiskiria šita architektūra. 1861 metais panaikinama baudžiava, kuri iš principo pakeitė dvaro ir kaimo santykius. Ir 1863-64 metais vyksta sukilimas, į kurį įsitraukė daugybė dvarininkų. Ir šitą sukilimą nuslopinusi carinė valdžia ėmė taikyti didelės represijas prieš dvaro savininkus. Pirmiausia, buvo draudžiama katalikams, dvarininkams plėsti savo žemes, pirkti žemę. Taip pat buvo apribojamos galimybės išsinuomoti žemę, tiek laiko, tiek ir kiekybės prasme. Tai buvo pakirstas toks paskutinis dvarininkijos polius, tai yra turtas apskaitomas žemės kiekiu. Ir dvarininkai, jų tvirtovė ir prieglobščių tampa tradicinis dvaro gyvenimas, jie tarsi užsidaro savo tvirtovėse ir mažai kišasi į modernėjančią visuomenę ir visuomenės gyvenimą. Tas susidarimas savo dvaruose pasireiškia per griežtą tradicinės gyvensenos laikymasi ir įsikibimą tradicinių vertybių. Pirmiausia, matome pokyčius dvarininko name rezidencijoje ir tie pokyčiai yra išplanavimą. Su naujais atradimais, tai jos viryklės atradimu ir išplitimu iš Anglijos, virtuvė yra iškeliama iš greta rūmų buvusios atskiros virtuvės patalpos, atskiro pastato ir perkeliama į pagrindinį pastatą. Ji tampa integralia rūmų dalimi. Kuriame rūmų kampe buvo virtuvė, tai daugiausia išduoda rytinis kampas su atskiru įėjimu ir viename iš istorinių planų ties rytiniu rūmų kampu yra pažymėtas pastatėlis, nors nėra detalizuojama, kokia yra funkcija, tačiau šitas 20 amžiaus pirmosios pusės planas, rodantis mažą pastatėlį, mums tarsi sufleruoja, kad čia galėjo būti arba nedidelė virtuvė, arba kiti greta virtuvės statomi pagalbiniai pastatai, tokie kaip ledainė arba maisto sandėliukas. Tokia būtų viena prielaida apie šito pastato išplanavimą. Antroji prielaida galėtų būti ta, kad pietinėje dalyje buvo įrengti miegamieji. Ta byloja nedidelis koridorius, kuris galėjo būti naudojamas tiek ūkinėms reikmėms, tiek atskirti nuo reprezentacinės dalies šeimininkų miegamuosius. Tačiau šitas rūmas dar turi ir abipusį mezoniną, jis yra stačiakampio formos, kaip būdinga buvo dar klasicistiniams 18-19 amžiaus pradžios rūmams. Tačiau antrasis aukštas mezoninas labai dažnai yra naudojamas gyvenamosioms patalpoms, jose įrengami vaikų kambariai, svečių kambariai ir kartais ir galėjo būti įrengiamas ir šeimininkų miegamasis. Labai daug apie išplanavimą šitų rūmų negalime pasakyti, vien dėl to, kad jau 20 amžiaus viduryje, po antro pasaulinio karo, čia buvo įrengta mokykla ir mokyklos funkcija dvaro rūmai išlaiko iki pat 21 amžiaus. Ir nors yra medinis namas, kurio iš principo struktūra sunkiau yra keičiama išplanavimas, tačiau vis dėlto mokyklos laikais buvo galima padaryti kažkokių pakeitimų, pritaikant ją labiau klasėms ir mokyklos funkcijoms. Ką turime šiandien? Tai iš principo yra išlikusi dviejų eilių patalpų išdėstymo sistema, jos visos sujungtos amfilada. Ir mano minėtas jau pietrytinėme kampe esantis koridoris, kuris galėjo jungti arba miegamasias patalpas, arba ūkinės. Galėjo būti ir šitų dviejų variantų mišinys. Pastatas yra pastatytas ant aukšto cokolio, sudarančio bene cokolinį aukštą. Cokolis yra akmens mūras,
tiesa, kaip ir būdinga 19 amžiaus pabaigos istoristiniai architektūrai, yra dėta tokia ilguoju kampu sumūryta keraminių raudonų plytų mūrų juosta, atskirianti pamatą ir cokulį nuo sienų. Taip pat dekoruoja cokulį ir segmentinių sąramų švieslangiai, kurie yra vėlgi labai gerai, jų yra daug, jie yra tankūs ir galima sakyti, kad puikiai atlieka savo funkciją dėl to, kad gerai apšviečia cokolio įrengtas patalpas. Dar vienas išskirtinumas, tai ant stogo yra aukšti stoglangiai ir jie suformuoja tam įdomų mezonino išplanavimą ir suteikia tiek šviesos, kad jų galėtų užtekti iš tiesų ir palėpės apšvietimui ir ten įrengti gyvenamuosius kambarius. Fasado apdailą sudaro dailylentės, horizontaliai sukaltos aplink visą fasadą, tačiau polanginė fasado dalis yra kalta nebe horizontaliomis, o vertikaliomis trumpesnėmis dailylentėmis, taip suformuojant polanginę juostą. Toks sprendimas buvo ne tik tais paįvairinti fasadų apkalimą, bet kartu tai yra ir apsauginis elementas, nes puikiai žinoma, kad medinis pastatas dažniausiai iš apačios pradeda gesti ir pūti, apačia daugiau sudrėksta, tai polanginė dalis, ir pakeisti tokią vertikalią lentelę yra daug lengviau, negu atplėšti ir pakeisti visą horizontalią pusę fasado dengiančią lentą. Pačios įspūdingiausios yra veikiausia angos, jo apipavidalinimas, tai yra durų ir langų angos, kurios turi išskirtinai gražius apvadus, tiek viršutinė lango dalis, kuri pasižymi floristiniais ornamentais ir primina mums iš tiesų ir tokius regioninius tarsi drožinius, tai vėlgi atsiskleidžia stilių mišinys ir 19 amžiaus pabaigos įtaka ir taip pat polanginės lentos, kurios paprastai, jeigu buvo langas puošimas arba viršutinė arba apatinė dalis, tai šiuo atveju ta puošyba pasidalina į abi puses. Žinoma, viršutinė lango dalis dominuoja. Labai įdomiai mediniame name atrodo segmentinių sąramų, segmentinės arkos langų angos ir ypatingai durų angos, kurios yra sudubliuotos, jos yra dvigubos, tai atrodo, kad duris tarsi apgaubia iš viršaus porą langų. Tai šita konstrukcija tikrai reikalauja papildomo dėmesio ir buvo tikrai stengtas ją išgauti, taip atkartojant 19 amžiaus pabaigos istorinę architektūrą. Pietrytinis fasadas, reprezentacinis fasadas, turi atvirą prieangį ir virš jo įtaisytą balkoną. Balkonas yra pusiau uždengtas, tokia tarsi lodžija ir kartu šitas architektūrinis tūris sudaro tarsi dviejų aukštų dvigubą verandą. Tačiau iš principo tai yra pusiau atviras prieangis ir jo dekoras taip pat prisideda ir atliepia visą likusį fasado drožybinį dekorą. Kadangi pastatas yra neseniai restauruotas, rekonstruotas, tai labai įdomu pasižiūrėti, kokie fragmentai yra likę jo viduje. Iš atliktų sienų tinko polichrominių tyrimų daug nesužinome. Fasaduose polichromija buvo rasta ir nustatyta, kad rausvai ruda tamsi spalva yra dominuojanti ir tai yra pirmasis sluoksnis, tačiau viduje tyrėjams nepavyko taip gerai nustatyti polichromijos ir teko restauravimo ataskaitoje skaityti apie tai, kad tyrimo metu nepavyko pasiekti sienų fragmentų esančių prie lubų, tai karnizinės dalies. Pusė amžiaus čia buvusi mokykla galėjo iš principo labai pakeisti interjerą ir jeigu ne išplanavimą, tai bent jau sienų dažymas, jos spalvos ir galbūt dažai galėjo nepalikti pirminių sluoksnių.
Tačiau jeigu būtų atlikti tyrimai šalia karnizų, galbūt pasimatytų 19 amžiaus pabaigai, 20 amžiaus pradžiai būdinga trafaretinė tapyba, kuri tarsi rėmelis įrėmina sieną. Taip pat buvo saugotas laiptų fragmentai, tai yra laiptų baliustradas, keletas pakopų. Jų polichrominiai tyrimai parodė, kad baliustradų spalva buvo balta, pakopų ir turėklų tamsiai ruda, tai dominuoja tos natūralios rudos spalvos, tikrai būdingos 19 amžiaus pabaigai. Ir taip pat buvo rasta ir saugotas fragmentas autentiško parketo, kas yra tikrai prabangesnio reprezentacinės patalpos ženklas, nes paprastesnėse patalpose, ypatingai ūkinėse patalpose, buvo naudojamos plačių lentų grindys, stambios grindjuostės, o parketai buvo išskirtinai reprezentacinių ir tokių gyvenamųjų patalpų ženklai. Dar ką galima pastebėti tiek namo išorėje, tiek viduje, tai buvęs šildymas krosnėmis, tai yra tradicinė dvaro rūmo šildymo sistema. Jie išduoda aukšti dūmtraukiai iškilę virš stogo su profiliuotais karnizais dekoruoti, o viduje tai žinoma koklių krosnės, kurios taip pat buvo rekonstrukcijos metu išsaugotos, restauruotos ir šiandien jas galima aplankyti Vilkiškių dvare. Vilkiškių dvaro rūmas yra ant aukštų akmens mūro pamatų, stačiakampio formos plano, kompaktinio tūrio. Toks tūris, išaugantis į centre esantį dvipusį mezoniną, jisai būdingas jau 19 amžiaus pradžios klasicistiniams rūmams, tai galima sakyti, kad tiek išplanavimo, tiek ir tūrio prasme, statant šitą pastatą, buvo laikomasi dar klasicizme susiformavusių reprezentacinių rūmų statybos tradicijų. Pastato stogas valminės formos, jis buvo dengtas medinių lentelių danga, šiandien šita danga yra pakeista į skardinį stogą. Reprezentacinis įėjimas į Vilkiškių dvarą yra suformuotas kaip tradicinis parteris, tai rato formos apvažiavimas, ir jisai mums visą laiką žymi, kad tai yra tikrai reprezentacinė dvaro sodybos dalis. Kas įdomu Vilkiškių dvare, tai nors ir rūmas statytas 19 amžiaus pabaigoje yra medinis, tačiau visi kiti statiniai skirti ūkiniai reikmei, tai yra tvartai, žinoma, ledainės, yra iš principo pastatyti iš akmens mūro. Nepagailėję finansų ūkiniams pastatams, dvarininkai vis dėlto pasirinko gyventi medinėme dvare, medinėme rūme. Toks pasirinkimas paaiškinamas įsitikinimu, kad medinėme name gyventi yra šilčiau ir sveikiau, jis daugiau kvėpuoja ir yra žymiai jaukesnis negu mūrinis, tuo labiau akmens mūro pastatas. Paradoksalu, kalbant apie tai, kiek plačiai buvo paplitę reprezentaciniai mediniai dvaro rūmai Lietuvoje ir kiek mažai mes turime išlikusių pavyzdžių, apie kuriuos šiandien galėtumėm kalbėti. Vilkiškių dvare stovintis medinis statinys yra prikeltas naujam gyvenimui. Net iš karporos eksteriero restauracijos jisai išgyveno dar vieną šoką ir patyrė gaisrą, tačiau pasekmės visgi buvo suvaldytos ir šiandien mes turime ne tik tais eksterjerą restauruotą, bet ir sutvarkytus ir pritaikytus interjerus. Jame įsteigtas vietos bendruomenės jaunimo centras su įvairiomis jaunimui pritaikytomis veiklomis. Galima tik pasidžiaugti, kad medinis 19 amžiaus pabaigos dvaras buvo prikeltas naujam gyvenimui, o jo paskirtis yra aktuali ir reikalinga šiandienos visuomeniai.